Ir tada kitos pranešimas yra Linos Dauskytis. Prašom. Labai diena. Ačiū. Ačiū rengėjim, kad mane pakvietė. Ir aš, aišku, pasistengsiu tilpti rėmuose, gal net ir trumpiau, kad, nes jau matau, tikrai mes labai išsimušėm, ar ne, iš visų laikų. Taigi, mano pranešimas yra tokio ne visai gal ką sakančių pavadinimų - sofistika, logologija ir politiškumas. Ir savo pranešime aš susifokusuosiu iš tikrųjų ties dviem autoriais, šiuolaikiniais tokiais, jie gal ir pakankamai tolimi vienas nuo kito, bet man atrodo, kad galima rasti tam tikrų sąsajų ir tai yra toks irgi atliepimas į tai, kas šiandien buvo kalbama daugelio pranešėjų. Taigi, kalbant apie šiandienos situaciją, kuomet žodžio laisvė nors ir postuluojama, bet labai menkai užtikrinama, tam mums šiandien sakė daugelis konferencijos pranešėjų, verta dar sykį prisiminti antikinius politikos politiškumo principus, kuriuos kadaise suformulavo sofistai. Ir kai sakau, kad žodžio laisvė menkai užtikrinama, tai turiu menyje ir vadinamąjį politkorektiškumą, kuris iš esmės, jau čia buvo labai daugelio aptartas ar ne, kad jis yra lingvistinio pobūdžio. Tiesiog yra uždraudimo vartoti tam tikrus žodžius. Panašių principų veikia ir vadinamoji atšaukimo kultūra. Ir visame šitame kontekste labai dažnai galima išgirsti teiginius, kad politikų kalbos yra tokia, nu, retorika, viso labo retorika. Tai yra kažkas nerimto, nereikšmingo ar ne, o vat kažkoks tai kitas kalbėjimas, tai yra tas tikras kalbėjimas, į kurį mes turėtume labiau kreipti dėmesį, ar ne? Bet vis dėlto, retorika nėra nereikšmingas dalykas, tai yra pati politiškumo esmė. Kadaise Parmenidas savo poemoje apie prigimtį suformulavo pagrindinę problemą, kuri vėliau ir taps kertinė šiuolaikinėje politikoje. Filosofai žino, kad šitoje poemoje deivė Parmenidui uždraudžia eiti nebūties keliu, nes nebūties tiesiog lingvistiškai negali išreikšti. Ir tokiu būdu būtis, nepaslėptis, tampa esminiais filosofijos, tame tarp ir ontologijos pamatais, kuriuos vėliau perima, pavyzdžiui, Martinas Heideggeris savo interpretacijose apie polį, ar ne, polį ir būti. O sofistai Gorgijas ir Protagoras parodo, kad būtis yra viso labo kalbos efektas, lygiai kaip nebūtis. Visų dalykų matas yra žmogus, tiek esam ir nesam. Ne, čia mes tą mes filosofai šitą puikiai žino. Kiekvienas žmogus turi apmastyti savarankiškai esamus ir nesamus dalykus. O tai reiškia, kad vietoje ontologijos turime logologiją. Logologija tai yra nuo Valio pasiūlytas terminas, kurį ir perima šiuolaikinė prancūzų filosofė Barbara Kase. Ir kaip aš minėjau, jos refleksija aš remsiuosi pirmojoje pranešimo dalyje. Taigi, sofistų politiškumo sampratos esmė yra logos, kalba, ne? Ir politikos kaip tokios ypatingos, nepriklausomos nuo būties tiesos ir gėrio instancijos pasirodymas yra labai svarbi kritinė atsvara ontologijai, būties diskursui, kuris priklauso eliečiams ir jonijos gamtos diskursui. Ne? Fizika užleidžia vietą politikai. Ir kaip žinome, sofistai moko, Ir parodo, kad demokratijoje visi turi teisę kalbėti, bet mes išgirstame ir priimame tik nu, tokią vat, geriausią ar ne nuomonę, tai tas vadinamasis konsensusas. Ir vat, šitame vat, kontekste, ar ne, būtent tokiam sofistiniam, jau antikoje tapo aišku, kad filosofai labai dažnai nori girdėti tik tai, ką jie patys teigia. Ir čia tame yra paradoksas, kad tarsi filosofija, kuri remiasi tos sokratinių metodų, dialogų, klausimais ir atsakymais, lik ir klausosi kitokio kalbėjimo. Bet jau Karlas Popperis ganėtinai aiškiai ten
yra atskleidęs, ar ne, kur nuvedė, tarkime, Platono valstybė, ji tampa tokia totalitarinė. Ir šioje vietoje norėčiau įvesti tokią pakankamai svarbią perskirą tarp dviejų mąstytų, kurie atstovauja iš tikrųjų tam tikrą plačiąją prasme, ar ne, tokią sofistinę Graikiją ir filosofinę Graikiją. Ir turiu omenyje Hannah Arendt ir Martiną Heideggerį. Tai Arendt Graikijos samprata iš tikrųjų yra tokia sofistinė. Ir čia galima prisiminti jos garsųjį į televizijos interviu 64 metais, kuomet jį ten labai taip ryštingai pareiškė, kai jie ten tasai žmogus darantis į interviu ją pavadina filosofija, jis sako, ne, aš nesu filosofija, aš esu tik tokia pat politinės teorijos, politinės minties dėstytoja. Nu ir tada jau jos vėl klausimo, tai koksgi skirtumas tarp jos tos atveiklos ir tokios politinės filosofijos. Ir jis sako, filosofija nėra neutrali politikos atžvilgiu. Po Platono tai tiesiog nebeįmanoma. Vėliau šį mintį jį išplėtojo ir kalbėdama apie Heideggerį. Filosofas savo mintį teoriją mėgina įgyvendinti, kreipdamasis į tironą ar diktatorių. Aišku, tai yra aliuzija į Heideggerio flirtą su nacionalsocialistais. Žodžiu, pasak Arendt, politinės minties dėstytojas turi laisvesnį santykį su politika, kai tuo tarpu filosofija pretenduoja į absoliučią tiesą. Arendt teigia, tiesoje glūdi prievartos elementas ir dažnai tironiška tendencija. Be to, tokia, bet kokia pretenzija į absoliučią tiesą, kurios galiojimui nereikalinga nuomonės parama žmogiškųjų reikalų srityje, pakerta pačias politikos ir valdžios šaknis. Šis antagonizmas tarp tiesos ir nuomonės Platono buvo išskleistas kaip antagonizmas tarp bendravimo einant į dialogą, kaip adekvačia filosofinės tiesos išaiška ir bendravimo įgaunančio retorikos pavidalą, kai demagogas, kaip mes paskaitume šiandien, įtikinėja daugumą. Kaip žinome, sofistai Graikijoje užėmė poetų ir rapsodų vietą ir tampa Graikijos mąstytojus, mokytojus. Ne? Ir iš tikrųjų tai jie jų dėka gimsta kultūra kaip tokia. Ne? Ir jų mąstyme atsiranda toks dalykas kaip valstybės tikslas. Ar ne? O kasgi yra valstybės tikslas? Nu, visuotinumas. Visuotinumas, kuriam privalo paklusti individualumas. Bet kadangi kiekvienas žmogus yra visų dalykų matas, dabar kiekvienas individualiai turi apmastyti, kas yra tas visuotinumas. Bet sikiu, kai sofistai pradeda savo veiklą, šitas va, toks va, to, tokio visuotinumo tas reikalavimas, jisai įgyja tokį paradoksalų pobūdį, nes pats ir turinys yra paradoksalus. Mat, sofistai vienu metu yra progresyvus, nes jie kritikuoja tradicinės vertybės, o tuo pat metu remia polio oligarchus, kurie neigia tas tradicinės vertybės. Taigi, vat klausimas, ar ne, kaip galima vienu metu būti tokiu novatoriumi ir konservatoriumi. Bet jeigu kultūra sudaryta iš to, kad kiekvienas įsisavina visiems bendras vertybės, jeigu socialiniai ryšiai visiems tas bendras vertybės padalina, tai kaip pasiekti, kad būtų progresas? Ar įmanoma, kad vienu metu mes ir susitarėm, bet ir sėkiu, einam kažkaip tai vat, pirmin, ar neprogresuojam, kad jau mes tame bendrume tik tai neliekam. Tai jie, sofistai ir sako, nu va čia reikia etikos atsisakyti. Ne? Jeigu Platonas, Aristotelis mano, kad nu, va, turi būti tas va, toks va, ryšys tarp logikos, etikos ir politikos, tai sofistai sako, ne, čia toj va, vietoj ne. Toj vietoj ne. Ir svarbiausias dalykas, aišku, yra va, būtent tas ta vieša kalba, epideiksis, ar ne? Ir tai yra sofistinis toks triukas, ar ne, sofistinio kalbėjimo privalumas. Tai yra vieno žmogaus šou, kaip priešybė dialogui, keitimusi klausimais, atsakymais, kurie vat, būtent būdingi tai sokratiniai dialektikai. Taip, polyje kiekvienas gali pasisakyti, teigia sofistai, bet laimi tas, kurio kalbinis atlikimas yra geresnis. Nemokė kalbėti, tai vat, nu, vat, taip ir yra.
Ir čia galima prisiminti netgi tą garsųjį Gorgijo Helenos pašlovinimą, ar ne? Tai vat ir buvo tas vat vieno žmogaus šou, Gorgio performansas, kurį jis atliko, ar ne? Ir vieną kartą jisai įrodo tą Helenos nekaltumą, o kitą kartą kaltumą. Čia yra vat tas būtent sofistinis epideiksis. Ir iš tikrųjų, vat Gorgijas, vienas žmogus, Ana, meta iššūkiai konsensusui ir naudodamasis, būtent naudojasi tik kalbos priemonėmis, homonimija, jis ir pagiria, būtent pagiria pašlovina Heleną, kurią jau nuo mitinių Trojos laikų graikai buvo įpratę smerkti, kokia jinai vat, nu, yra kalta, bloga, ar ne. Ir kiek ten yra žinoma tiesiog istoriškai, ar ne, tai graikam iš tikrųjų padarė labai didžiulį įspūdį, ar ne, kaipgi taip pat galima. Ir taip, ir taip. Kaip žinome, retorika nėra kumuliatyvi, jos negali prikaupti kaip kokio turto ar grožio, ar ne? Bet būtent va, tas va, logos, ar ne? Logos ir garantuoja, kad vienišas žmogus gali nesunkiai laimėti prieš daugumą. O tai ir yra politikos esmė. Visuomenėje mus kažkas turi jungti, logiškai jungti, ar ne? Bet nėra jokios geresnės jungties nei logos, kuris greičia geriausiai ir atsiskleidžia iš tikrųjų retorikoje. Tačiau, kaip ir minėjau, ar ne, va čia va, kyla tos problemos su etika, ar ne, nes, nu taip, nėra jokių instrumentų, kaip galima būti atskirti va, nu, mokytojo ir fiurerio logos, ar ne, nėra. Ir tikrai vietoje aš perėsiu prie kito mąstytojo, laikomas bene garsiausių post-haidegerinės epochos vokiečių filosofų, Hanso Blumenbergo minčių apie politiką ir jos sąsają su kalba retorika. Aišku, Blumenbergo filosofija yra labai tokia, nu, tokia retorinė. Jinai labai sunkiai suprantama, sunkiai priimama ir tokius tik tai galima gabaliukus paimti, jinai daugelis dalykų nėra išplėtotų. Ir vat, vat, jo tokia vat, retorikos ir politinės antropologijos jungtis, jinai irgi nėra labai stipriai plėtota, bet aš ją vat, čia norėčiau įtraukti. Jo labiau, kad čia vat, bus savotiškas atsakymas į tai, kad o ką daryti, kai nėra tų kriterijų, kad galėtum atskirti tiesą nuo netiesos, ne, ką daryti. Juo labiau, kad šitą vat, tą savo tokią vat, šitą mintį Blumenbergas, nu, plėtojo po karo, ar ne, po tokios būtent ir asmeninės tokios skaudžios politinės patirties, ar ne, to gyvenimo fašistinėje Vokietijoje. Taigi, Blumenbergas savo viename straipsnėje apie valstybės savokos genezę teigia, kad apskritai šiandien politikos menas yra apibrėžiamas pagal gebėjimą atidėti sprendimus ir moderuoti konfliktus retorinėmis priemonėmis. Ir apskritai jisai sako, kad retorika tai yra galutinių sprendimų atidėjimo menas ir civilizuojantis diskursas. Taigi, matom, kad čia vat, labai panašiai, kad vis mąstymė, čia vat, esminis dalykas yra logos, ne, ta vat, retorika ir neapibriešta žmogaus samprata. Tai tuo metu filosofai, ypač tie, kas dirbo tokiai filosofinės antropologijos srityje, pabando vat, kažkokią tai žmogaus apibrėžimą pateikti, tai Blumenbergas tuo metu labai taip aiškiai pabrėžia, kad neįmanoma apibrėžti žmogaus jo sampratos, nes žmogus yra silpnas, nieko neturintis iš prigimties. Todėl jis yra pasmerktas kompensuoti savo silpnumą technikos, kabutėmis ar ne priemonės, plačiaja prasme. Technika yra ir retorika, ar ne, kalbėjimo technikos. Ir Blumenbergas aiškina, kad retorika gali būti suprantama ne kaip apgaulės menas, bet iš tikrųjų kaip tarpininkas siekiant sutarimo net konfliktuose.
Ir šitaip kalbėdamas, aišku, jisai nutolsta ir nuo Habermaso, ar ne, kad tiesiog čia nėra vat, kažkokios labai tokios nu, racionalios komunikacijos, ar ne. Tiesiog, ar ne, vat, kažkaip tai vat, tas žmogaus protas, jisai turi veikti kaip toks kompensuojantis įrankis tam, kad išliktų žmonija ir žmogus. Ir tokiu būdu visa, kiek čia galima toje tokioje pakankamai miglotoje Blumenbergo teorijoje įskaityti, tai visa tokia žmogaus racionalumo teorija yra tokia vat kaip permaišymo teorija, ar ne, vat, taip kaip Gorgijas ten kalbėjo, ar ne, naudodamasis retorinėmis priemonės, taip ir čia vat galima naudoti įvairias analogijas, metaforas, kitaip sakant, retorika ir padės mums susitarti, ne? Bet tasai susitarimas, jis toks, vat, nu, žinot, toks labai visą laiką minimalus. Minimalus yra ir nėra taip, kad jau čia dabar visi taip mes čia susiglaudę ir einame į vieną tikslą. Ne? Nes jeigu vėl ten Habermasą prisimintume, tai jis vat, nu, vis tiek vat, tas jo vat, toks, vat, nu, tas viešas samprotavimas, ar ne, ta idėja, kad lyg tai yra vat, kažkokia tai priverstinė dimensija. Mes turime turėti kažkokį tai nu, nežinau, toksai lyg įspūdis, ar ne, būtinas telos, kažkoks tai tikslas, ar ne. O Blumenbergas jis sako, ne, čia, žodžiu, svarbiausia yra, bet kokį veiksmą pakeisti žodžiu. Pagrindinė politikos užduotis būtų tokia, ar ne, kaip nieko nepadaryti, ar ne, nieko neveikti, o tik tai kalbėti, ar ne. Žodžiu, tai ir yra tokia vat, politikos esmė, nesijimti tokių vat, nu, diktatoriškų, tironiškų veiksmų. Ir čia jis pateikia. Įsitirpti 3 minutės liko. Gerai, tuoj baigsiu. Ir Blumenbergas jisai priduria tokį ypatingą argumentą, ar ne, kad iš tikrųjų žmogus per savo gyvenimą turi labai daug skirtingų tikslų, būtent va, tas jo neapibrieštumas. Ir jeigu yra ir gerai, kad žmonės turi tos skirtingus tikslus, nes jeigu bus pradėtas postuluoti tas vienas bendras tikslas, visi jo norės, ir tada, aišku, kils konkurencija, pilietinis karas. Todėl jisai, Blumenbergas ir sako, va, kokia yra ta esmė politikos. Iš tikrųjų, būtent kalba leidžia sukurti atstumą. Mes visi turim laikytis atstumo, laikinės erdvinės distancijos. Na, aišku, čia toks liberalizmas, ar ne? Nėra jokio bendro politinio tikslo. Žmogus nėra politinis gyvūnas, ar ne? Taip ir netgi respublika, ar ne? Nėra tokio dalyko. Bet tiesiog, vat, būtent vienintelis momentas, tai yra kalba, kuri leidžia nu, taip labai minimaliai ar ne mus sieti ir leidžia bent šiek tiek kažkaip tai ar ne vat, tos vat, mini sumažinti tą vat, prievartinę tiesą ar ne ir tiesiog vat, visą laiką koncentruotis ties to neprievartiniu logos ar ne būtent kaip distancijos kūrėjo ir vat, toks vat, nu, tame ir yra paradoksas, kad tik tai tavo distancija ir gali išlaikyti visus piliečius drauge. Taip. Ačiū. Ir trumpai. Tai gal tada vieną klausimą, per daug neišsiplečiant. Jo. Kągi, nėra tada, ačiū Jums už pranešimą ačiū jums. Įdomų.